Robina Emeringa, Pērē Turner, Aleksandrs Dmitrievs, Latvijā. Blue Turner, Maksim Kofan, Ukrainā. Latvijos Aleksandrs Dmitrijevs. Jis atstovauja Rygos rytinio bokso klubui. Treneris Ilija Zelinskis. Aleksandrs Dmitrijevs boksuojasi 6 metus, turėjo 87 kovas, laimėjo 77. Jis paskutinio 3 metų Latvijos čempionas. Thank you.
mėlynajame ringo kampe boksininkas iš Ukrainos Maksim Kofan. Jam 21-eriai, jį treniruoja Vorobjovas. Maksim Kofan boksuojasi 13 metų, turėjo 164 kovas, laimėjo 149. Boksininkas praėjusiais metais Ukrainos čempionate laimėjo sidabro medalį. Kovo vienbalsių teisėjų sprendimų laimėjo Vinės Dibonės anonimo decision. Plutonė Maksim Kofan, Ukraina.